Visais laikais vanduo buvo laikomas žmogaus gyvybės šaltiniu ir civilizacijų vystimosi pagrindu. Ne veltui daugelis tautų savo istoriją pradėjo prie upių ir jūrų. Žmonės jau senų senovėje atrado gydomąjį vandens poveikį, tikėjo šios dievų dovanos stebuklinga galia. Druskininkai – piečiausias Lietuvos miestas, seniausias šalies kurortas, garsėjantis sūriais šaltiniais. Lietuvoje Druskininkai ir yra tuo įdomus, kad yra susiformavę tokioj vietoj, kur kažkada tai yra buvęs vandenynas, po to galbūt jūra. Ir tie mineralinio vandens klodai liko giliai po žeme. Druskininkuose yra daug gręžinių, beveik visos sanatorijos turi pasidarę savo gręžinius, tik tai tas mineralinis vanduo skiriasi savo mineralizaciją. Nors bendrai po žeme visas tas yra vienas ištisas ežeras, turintis skirtingus kupolus. Šį mineralinį vandenį yra ir saugu gerti, ir sveika, nes jis papildo mūsų organizmą mineralinėmis medžiagomis. Natūralaus mineralinio vandens gamintoja Druskininkų Rasa buvo įkurta 1999 metais, nors vandens išgavimas ir išfasavimas šiose apylinkėse pradėtas kur kas anksčiau. Į pagalbą pasitelkus mokslininkus, kurie jau 50 metų tyrinėjo Druskininkų miesto šaltinius, pasitvirtino, jog Druskininkuose glūdintis natūralus mineralinis vanduo optimaliai tinka žmogaus organizmui bei turi gydomųjų savybių. Būtent dėl šios priežasties Druskininkų Rasa tyrimų vietovėse įsirengė 3 gręšinius ir įsirengė išpilstymo gamyklą, kurioje šiai dienai yra išgaunamas ir išfasuojamas 3 skirtingų mineralizacijų ir skirtingų skonių natūralus mineralinis vanduo Rasa Light Minerals, Rasa Medium Minerals ir Rasa High Minerals. Druskininkų mineraliniai vandenys pasižymė savo unikalių veikimų į įvairias organizmo fiziologinės sistemas. Atlikti apie 25 disertaciniai darbai, tiriant Druskininkų kurorto mineralinį vandenį. Mokslininkų darbai parodė, kad šis vanduo turi išskirtinį, sveikatinantį ir gydomąjį poveikį. Mineralinis vanduo, kadangi Druskininkai turi labai įvairių mineralizacijos lygių vandenis, į kuriuos eina taip pat anionai ir kationai skirtingų irgi kompozicijų, tai silpnos mineralizacijos vandenis būtų sėkmingai taikomi įvairių medžiagų apykaitos lygų gydimui, kaip pavyzdžiui cukrinio diabeto, taip pat podagros, inkstų akmenligės gydimui. Mažos mineralizacijos vandenys taip pat sėkmingai gali būti taikomi virškinimo organų susirgymo gydimui, tai kada yra gastritai su padidintų rūgštingumų skrandžio arba 12-pirštės žarnos opaligė, kasos uždegiminiai procesai. Taip pat mažos ir vidutinės mineralizacijos vandenys sėkmingai gali būti taikomi sergant gastritu su sumažintų rūgštingumu. Taip pat jie labai puikiai atstato elektrolitų ir vandens balansą sportuojant, esant fiziniam krūviam. Druskininkų mineralinės vanduo, kaip aš minėjau, gali būti labai naudingas pirminiai, antriniai profilaktikai. Pirminė profilaktika tai yra sveikatinimo visos priemonės, jeigu kad mes norime sveikiai ir nesusirgtume. O jau antrinė, jeigu mes turim lėtinį susirgymą, pavyzdžiui, ten serga žmogus skrandžio 12-pirštės žarnos opaligė arba lėtinis kasos uždegimas, tai kad nepaumėtų, mes galime atitinkamai pasirinkę, ar tai silpnos, ar tai mažos, ar tai vidutinės mineralizacijos vandenis sėkmingai naudoti. Kiekvienas pats sau esame geriausias draugas, tad besirūpindami sveikata, jau dabar galite skambinti nurodytų telefonu ir mineralinį vandenį Rasa nusipirkti. 1,5 litro pakuotės kaina 12 litų, 2 litrų pakuotės kaina 14 litų. Per 5 darbo dienas prekes pristatysime jūsų nurodytų adresu.